Šminkė, atvykęs į Lietuvą, pirmiausia atskubėjo į firmos Baltic Vairas dviračių gamybos cechų Šiauliuose. Nenuostabu, čia jis šeimininkas, valdo 51% akcijų paketo. Kartu su juo atvykę specialistai tikrino gaminamų lietuviškų dviračių kokybę. Nuolaidų nebuvo. Europoje dviračių rinką užpildo Taivanių Kinijos produkcija. Gaminti konkurentišką produkciją vakarų Europai galima tik tai užsitikrinus investicijas. Šiandien mūsų įmonė yra jau įdėta 4 milijonai maždaug vakarų Vokietijos markių. Tai lėmė, kad mes šiandien iš esmės pakeitėm produkciją ir gaminam apie 60–70% šitos produkcijos, kur šiandien matosi mūsų gamyklai, keliauja į vakarų Europą. Esu įsitikinęs, kad Šiauliuose dirbantys žmonės supras, kad gero patogaus dviračio gamyba tai perspektyva išgyventi Baltic Vairui, įsitvirtinti Europos rinkoje, bei padėti stabilizuoti pramonės ekonomiką Lietuvoje, sako ponas Michaelis Šminkė. Aš turiu įmonę Čekijoje, tačiau Lietuvos žmonės geriau pasiruošę pozityviems pakeitimams darbe. Be to, puikus ryšiai Keltumų kranas Klaipėda padės vystyti ir plėsti investicijas Lietuvoje, pasakė ponas Šminkė. Šiandieną Šiaulių dviračiai brangesni už Baltarusijoje ir Rusijoje gaminamą produkciją, tačiau jie skiriasi kaip dangus ir žemė. Baltic Vairo dviračiai jau lyginami su geriausiais analogais Europoje.